Sveiki, esu šokių studijos Megusta vadovas bei šokių mokytojas Rytis. O dabar 60 sekundžių su manim klausimu ir pradedam. Mėgstama veikla, kurią senai buvo atradęs laiko. Tai iš tikrųjų, man labai patinka vinilai ir muzikos kolekcionavimas, tai senai buvau prisėdęs prie muzikos. Ką laisvalaikiu mėgsti veikti? Muziką trinkinėti. Kokių supergalių norėtum turėti? Tai norėčiau turėti daugiau kantrybės. Jei nešoktum, ką veiktum? Aš manau, kad fotografuočiau. Kiek laiko šoki Megustoje? Megustoje šoku gal 12 metų, o iš viso šoku 16. Ne, meluoju. 12 Megustoje. Ne, 14 Megustoje, o 16 iš viso. Ačiū už klausimus ir iki pasimatymo šokių aikštelėje. Ate.